Sveiki žvėjai, pagaliau išaušo ta diena, ilgai lauktoji ta diena ir ilgai sapnuota ta diena, kada prasidėsgi galiausiai ne vien tik tais lydekų sezono atidarymas, bet ir starkių. Starkis yra mano vis tiek numeris vienas žuvis, kurią aš labiausiai mėgstu žvejoti. Ir išaušo ta diena šiandieną yra kaip tik gegužės 21, pirmoji leistina diena, kada galima pagauti ir pasiimti starkį. Ir šiaip, kada galima žvejoti, legaliai, oficialiai, netrukdant jiems neršti. Su manim šiandieno kompanijoje, kaip dažnai starkiaujant Kauno mariose, Saulius. Sveiki. Ir daug naujienų. Kaip lydekų sezoną pradėjome su nauja valtim, meškerėm ir elektronika, taip starkių sezoną atidarome dar su įspūdingesnė įranga. Naujas kateris, V-Boat, Fish Pro 46. Įstojau į Humimbirdo klubą ir kateryje sumontuotas pas mane šį sezoną bus Humimbird Solexas 12-ukas, bei pats kiečiausias ir įspūtingiausias agregatas, kokį teko mano gyvenime sutikti. Taip, pirmas inkaras. Antras metimas. Ir mažiukas, mažiukas vilkiukas. Išsitrauksiu ir graipštelio? Išsitrauksiu. O koks juodulys dar. Dar neapsivalė po neršto. Bet smagu. Smagu, smagu. Jau, šaunuolį Saulių. Labai gera gaidelė pradėsime šiandien didelą laidą, matau. Gera pradžia, tikiuosi, gerąją prasme pusę darbo. Taip, taip. Dar dėlėtas truputuką. Nu, tai žinai, jie dar netokie gal. Bet labai aktyviai, jau arčiai. Žvamtelio. Jo. Gerai, liuks. Bėk. Tęsint mintį apie nuostabiausią agregatą, kokį man teko gyvenime sutikti, tai yra Minkotos auksinis tvarinys, elektrinis variklis Ultera. Tinginių džiaugsmas ir mano džiaugsmas. Pamatysite, kaip tai viskas veikia eigoje. Tai tikrai, kas nematė, tai bus į ką pasižiūrėti, o kas matė, nu tai matė, reikia džiaugtis ir mylėti tokius kūrinius. Ir nauji Vestino masalai, kur aš tikiu, kad ant jo 100% pagausiu starkį. Na, jeigu nepagausiu starkį, tai prisižadu išsimaudyti šiandieną, jeigu aš ant to masalo nesugausiu starkį. Aš ilgai laukiau, kada jie atvyks ir kada prasidės starkių gaudymo sezonas ir tas masalas pas mane pagaliau atvyko. Pamatysite, tai yra iš tikrųjų starkių stebuklas. Viliotojas, viliotojas. Nagi taip, užsišnekėjau čionais jau, gal ir būčiau dar ilgiau pakalbėjęs, bet kai Saulius ištraukė pirmą starkį, tai reikia staigiai kombinuoti meškeris. Šiandieną rankose dvi Vestino įrankiai. Vienas iki 15 gramų lengvesnis džigas, kitas iki 21, kai reiks padaužyti su rimtesnėm galvom. Šiandien didelis vėjas nusimato iki 8 metrų, taip kad gali tekti užsisunkinti galvakablį. Na ir vėl nežino, koks šitas starkio šiandieną aktyvumas. Taip, pradedu, ryšuosi. Valas. Apskritai, su šitu įrankiu dar negaudžiau šiais metais. Ir viskas nauja, valas naujas.
Net ir rytę naują užsidėjau. O, 3000 yra pats gazas. Na ir tikrai noriu pagirti, kad kainos kokybės santykis Stradeko yra, manau, šiuo metu yra pats tinkamiausias mano atžvilgiu. Nežinau, kaip galite ką norit sakyti, bet šita rytė yra kainos kokybės santykių tikrai labai puikia. Taip, viskas nauja, labai faina pradėti, nu, tiesiog labai šiąnakt net, kaip ir galėjau net iš vakaro net važiuoti, tik po 12 valandos nakties jau norėjau šauti, tiesiog net negalvoju, sunkiai miegojęs, nes tikrai buvau pasilgęs starkių žuklės, plus aplink viskas nauja, įdomu ir nebandyta, tai visada atsiranda toksai jaudulys. Na, nieko, porą valandų, keletas starkių, kur nusiraminsiu, tikiuosi. Čia labai taip Saulius gerą ritmą uždavė, tikiuosi, kad nebus taip, kad hop, ir tylu, ramu, ir nieks nekimba. Nulis aštuoni susisukau. Ant grįžtesnės miškirės, 0,6 ant liaunesnės, pagal japonišką diametrą. Kažkaip tai vieneto jau nenaudoju, anksčiau gal ir vienetą naudodavau, bet dabar kažkaip tai bent jau su šitu valu hard type'u, tai jisai yra toks kantrus, pokietis, kas man patinka, nors ir 8 gijų, jokių barzdų su juo nebūna ir labai gerai slysta. Vat tas džigavimui su sunkesnėm ypatingai galvom nereikia tų 8 gijų super minkštų valų, nes meta barzdas ir čia tikrai nenorytės priklauso. Visai aš čia bandžiau. Ir tas minkštas valas man iš tikrųjų tiek mikromasalams patinka. Starkiui kietesnis, drūtesnis, slidesnis, toks kantresnis. Norisi va tokio man valo. Va šitas savybės visas šitas ir turi valas. Ai, mazgas, tai žinokit, kokie yra tūkstantis variantų, kaip susirišti. Aš turiu tokį vienas pakankamai komplikuotą, bet jį kai kažkada išmokau, tai ryšu ir nepaveda, tai ir kitų nesimokinu per daug. Ten, jeigu mandras ir labai gražus, tai nereiškia, kad tvirtas. Taip, gražus mazgas yra gerai. Žiedus gražiai važiuoja. Ir bet tvirtumo atžvilgių ne visada kartais sužaidžia. Oho, geras. Matai, jie pikti jau. Jau pikti daros. Aš dar nespėjau užmesti, Saulius jau du įvaldė, tai aš manau, šiandien dienelė tikrai laukia neprasta. Magutė, smūgiai tokie. O starkis yra starkis, Sauliu. Ten nelydėka vis tiek. Toks mažas ir toks piktas. Kaip širšia. Va. Apie ką aš kalbėjau, hipotizai yra numeris vienas, apie juos vėliau pašnekėsim. Dabar nenoriu nieko kalbėti, nes dar nieko nepagavau ant jų, bet pasiruošiu. Viskas argi, dvi gumos, aš galiu daugiau nieko nesidėti šiandien. Va, dar šitas importinas irgi, ne? Nuo kurios argi pradėti, nuo medučio? Ne. Pradėsiu nuo to, kurios reikia, ne? Saulė šviečia, starki kviečia.
Nu, kol kas tokie nedidukai, bet manau tik tai kol kas. Žinoma, kad kol kas. Tuoj. Įsidienos. Nu, kad jau įsidienojo, norėjau pasakyti, žinai, ką reiškia įsidienos. Bet labai pikti, labai labai. Oi, tu dieve. Nu, sakau, nebuvo nei vieno tokio. Net nieko panašaus. Opa. Čia tai istorikis, va, vyrai. Gaudė jie ten tokius mažiukus. Papasakosiu, kokią teoriją čia aš suskėliau. Ir pasakiau, ant šitos gumos, ant šitos formos, aš tikrai kalsiu gerų starkių ir ne vieną. Ir jų čia yra alė ir stiprumas. Tai nelydėkų žiaunas, nei pravert, nei išimt, atiduok. Atiduok, ne per daugiausiai aš jų turiu. Nu ką, pasidžiaugsime katerio ir katerio privalumais. Šitas tarkiukas keliauja ant mano potų stalo. Plys, plys, gražuolė. Dabar taip. Teorija yra tokia. Sunkinomės mes čia galvas. 18, 21, 28 algis užsidėjo. Nu ir kapoja šitie tokie, nu, algio dar pusė velnio, bet, nu, bet pakankamai rybiniai. Yra tų starkių, matom, echolotus rodo. Žinom, kad jų yra, nu, ir nekerta dideli. Reiškis kažkas ne taip. Sakau, reikia lengvint. 14 gramų, pirmas metimas. Šiandien dar nemėčiau su 14, ties vėjas, taip kažkaip norėtųsi ir 18 užsidėti. Būtų pats tas toksai su šitų įrankių. Iki 15 gramų. Nu, bet galvoju, balo nematė, kad tas vėjas. Bet vis tiek jautrus įrankis, geras blankas. Pravedimuką padarysiu, čia kokie 5 metimus. Pirmų metimų, čvank. Sarkis normalus, sarkiai panašus. Ir medutis, nesaulutė šviečia. Čia tas medutis, čia yra toksai paturbintas. UV pirmas dalykas. Nu, čia dabar neparodysiu, kaip UV. Reik tamsoje žiūrėti šviesti. Ir jisai kaip ir medutis, bet kitą rakursą pasukį ir tokį žalsvumą turi. Ir tepalo, jisai toks neklasikinis tas, kur aš mėgstu gaudyti starkius Kauno Mariose. Bet tai yra naujiena. Ir šitą naujieną aš tikiu, kad tai yra superinės starkinės gumos. Bet kol kas dar aš noriu pagauti keletą starkių, apie gumas vėliau ir apskritai apie teoriją, kodėl Skandinavija ir skandinavų produkcija daug yra tinkamesnė starkim negu kitų šalių.
keista labai, nu iš ryto, kiek gaudė esam, čia ir su Algiu, ir su Sauliu, ir su kitais bičiuliais aš esu starkiu, iš ryto visada lengva gramatūra būdavo. Įsidienojus sunkindavome, o dabar atvirkščiai. Sunkios gramatūros nenori, nu Algis tiesa, ištraukėjau 28 gramų. Bet 14 gramų aš dabar geriausia, daugiausiai gaunu kibimų. Bet tai čia šiandieną labai taip toks išsimėtymas vyksta. Amplitudė gramatūros nuo 14, 18, 21, 28. Na, tiesiog tokius gal vakablius volframo turime, tai gal tai nesipieštų ir kitos gramatūros, bet tokius va turim svorius ir ant visų pakimba. Bet dabar man tiesiog ant sunkios nekybo. Ir su taip ir taip bandžiau ir gal ir gumos. Šiandien plati labai gramatūros amplitudė, negalima pasakyti, kad tik tais veikia viena. Gumos spalva, aišku, tikrai įsitikinau, kad taip, šita. Ant salotinės ešeriukai kibo labiau. O vat šitas toks, kaip ir minėjau, per debesį saulutė tokį užšviečia, labai tinkama. Kai visiškai saulė šviestų, dėčiau šiek tiek šviesesnį. Na, su kuo tada startuočiau. Tai per debesį, tai tinka šitas atspalvis. Na, šitie trys visada reikia šitus turėti. Ir salota, ir dar neatsiskleidęs. Šitas čia yra topų topas bus, tarkim. Kai bus netoks didelis vėjas ir nesuveltas, bus taip vanduo. Matysit, tai bus numeris vienas, tarkim, neguma. Čia aš ne šiaip sakau, čia praeitais metais jau patikrinta yra. Jokia čia naujiena. Praeitais metais į mano rankas jau buvo papuolusi šita guma. Per daug ant pabandymų, kaip sakoma, bandymų, eksperimentų. Per daug nieko aš čia netrimitavau niekam. Tyliai, ramiai. Patikėkit manim, kaip jinai Kauno Mariose kelia starkiai. Šiandien per daug vėjas ir suveltas vanduo. Jei truputėlį reikia ramesnio oro, ne tiek daug drumsto. Tokia yra šiek tiek, kai būna nusistovėjęs vandenukas. Taram tam tam, taram tam tam. Saulutė šviečia, medų tik kviečia. Vėl antras ant šito. Jau uodega nukando ir du ant šito starkiai. Ir tikrai geri dydžių. Šiek tiek apie taktiką, kaip mes čia šiandieną su starkiu ieškome.
Aišku, tai yra pirmas ir pagrindinis momentas, kad galvą ant pečių reikia turėti, bet vien galvos ant pečių neužtenka. Reikalinga ir technologija, tiek ir echolotas. Tai va, pirmiausia, labai daug gelbsti šoninis ir batimetrija. Bumimbirdo man patinka labai fainas bairis, va, paspaudi, palaikai, čakšt. Ir ką nori, šoka per visą ekraną, kuri nors, ar ta funkcija. Štai, čia mūsų yra maltasi. Čia mes jau ir susibraižėm šiek tiek ir batimetrijos, šiek tiek buvo iš Homimbiordo bendruomenės. Visiems rekomenduoju dar dalintis batimetriją, negailėti, perkelti į bendruomenės batimetrijas, nes kuo daugiau susiplaukiosime, tuo daugiau patys turėsime, tuo mažiau reiks patiems plaukioti ir daugiau galėsime žvejoti, taip kad tikrai negaila man subraižytos mano batimetrijos. Ir matot, čia yra 11 metrų, čia spalvinė gama yra 16, 14, 12, 11, 11 toks stadionas ir va 10 stadionas ir čia jau eina 9 su 10 šiek tiek. Tai va, visas tas šlaitas, metras atrodo nežymus perkritimas, tai yra labai svarbu. Tuo šlaitu einant, su šoninio pagalba mes matome lizdus starkių. Jų ten jau lizduose tikrai nėra. Jie yra pasiskirsti, bet jie sukinėjasi kol kas vis dar šioje zonoje. Ir po neršto jie kokias geras, dar 2 savaitėlės, čia patruliuoja iš įpročio saugoti lizdą. Mintis yra tokia, kad reikia susirasti lizdelius, jeigu žinoma, kur jie yra. Ir čia jau šoninis Homimbiordo yra be konkurencijos. Vienareikšmiškai ir labai padeda šiandieną ir praktiškai, jeigu tik gerai lizdus surandi, atsistoji teisingoj vietoj, teisinga kryptim viskas. Garantuotas laimikis. Matot, 1, 2, 3, 4, 5, čia yra lizdai, čia labai puikiai matosi irgi. Ir šitoj vietoj didžiuliai starkiai laikosi ir šiandieną keista dar, kad mažiukai ką čia veikia, keletą tokių pagavome, bet pagrindas tikrai tarp 2-3 kg galingi starkiai ir jų čia vat, sukinėjasi. Ir čia jau be konkurencijos yra su savo šoninio raiška ir su megahercu, kiekvienas 1,3 megahercu dažnio savo duoda ir galiu drąsiai teikti, kad konkurentam dar reikia truputėlį pasitempti. Kas nori akcentuoti ir šoninį vaizdą, tai rinkitės tikrai Homimbiordą. Plaukiau su visais flagmanais visų echolotų. Vienareikšmiškai geriausia. Taip, ir va tokios vietos, va duobytės šitos išmuštos, yra nu pačios rezultatyviausios. Labai faina, kad batimetrija yra spalvota. Tikrai geras daiktas. Labai. Čia galima ir izolinijas pasidaryti ryškesnės, bet nu, pagal spalvą fainiau yra, negu tos izolinijos labai uždengia visą vaizdą ir čia spalvos matosi kuo puikiausiai, kur yra gilio perkritimas. Na, apie gumas jau Saulius pasakojo, jinai vidui. Bet salotytė šį kartą tau paėmė. Taip, bet standartas, tai nu pasaka. Pasaka standartas, pasaka. Nu, apie naujienas ir apie savo filosofiją. Masalų pasirinkimo šiek tiek. Kažkaip nuo seno mes dar su Emiliu, kai žvejodavome ir pradėjome kartu žvejoti, visada spangavome apie japoniškas gumas. Ir pirmos japoniškos gumas, kurios į mūsų rankas papuolė, tai buvo Reins.
Ir tai valgomas, valgomas ir labai didelė mada tie į Lietuvą tada. Tu valgomų visokių tai gumų. Ir Japonijos gamintojas, tiesiog gamintojai užplūdo Lietuvos rinką. Nu ir visi mes kaip atrakę pradėjome gaudyti su tom japoniškom gumom viską, ką tik įmanoma. Ir laikui bėgant, kažkaip tai daug žvejojant, gavusiu patirties, pradėjau daugiau savo galvą, kaip sakoma, galvoti, o ne dairytis, kas vyksta pasaulyje. Na ir mąstyt pradėjau galiausiai. Čia jau 3 metai kažkur taip elgiuosi, kad kodėl japonai ir starkiai, japonai ir lydekos. Nei jie turi tą žuvies, nei jie į tą žuvies orientuoja savo gumas. Na, gal kitas reikalas ešeriai, nes rockfishai pagrinde pas japonus visas tas visi ultralaitai ir tos japoniškos gumos taikomus rockfishus. Japonijoje didelis yra presingas žvėjų, ne per daugiausiai ten kažką tai jie ten gaudo, street fishingas populiarus labai baisiai. Ir tos nedidelės žuvelės, kaip pas mus ešeriai. Na ir po to pradėjau galvoti, po velnių, skandinavai turi tiek starkių, ką jie turi pagaminę. Numeris vienas tarp voblerių, aišku, rapalą ir lydekom. Nu ir galvoju, po galais. Taigi Vestinas pradėjo gaminti tokias gumas. Pasitelkė tokius rimtus profus, kurie ten laimėjo ne vieną. O, tik pradėjo aš kalbėti visada, Saulius. Taip, taip, prašau. Nioliktas, dvininioliktas. Nioliktas. Nedidelis, gumos net nesimato. Tik galvakablis. 21 gramas. O, auk. Na ir iš tikrųjų Vestinas pasisamdė profus, tokius kaip Lukas Kopensas, kuris gaudo daug Olandijoje. Na, Olandija garsėja savo didžiuliais starkiais. Jorginas, kuris yra tiek ir vertikalaus. Džigai Masas, ten čia ne pradininkas ir šiaip kūrėjas gumų starkių, medžiotojas didžiųjų starkių, jam net ir kažkada tai ir Švedijos rekordas priklausė 12 kablis, man atrodo, kažkiek tai ten neatsimenu, man minėjo, kurį tai laiką. Ir šitie vyrai susibūrė į vietą, pradėjo kurti gumas, reikalingas starkių žvybai, skirta starkių žvybai. Na ir galvoju, po Vilnių, taigi Skandinavijos starkių šalis, kuriamos starkinės gumos. Kodėl čia aš su tais japonais taip draugauju? Na ir iš tikrųjų pradėjau domėtis Vestinu ir pradėjau gaudyti su Vestinu. Pradžiai lydekas, nu, kad, nes Skandinavijos žinia, irgi tų lydekų bile kiek, nu, kad lydekinė guma Vestinas, mes šitą jau seniai žinome. Bet jau gerus 2 metus gaudau su Vestino gumomis starkius. Ką galiu pasakyti? Patvari guma, gerai dirba. Spalvinimas geras irgi. Gali pagauti ne vieną, ne du ir ne 3 starkius su to viena guma. Neplyšta. Apie kažkokius tai valgomas, nei tas starkis tenais čepsi, nei valgo, nei kramto ten tos gumos, kala, vyja ir viskas, batai, nėra jam laiko pagalvot, kad ten valgoma, kažkas nevalgoma, į tą skonį nulis dėmesio. Kvėpina tik tais tuo atveju, jeigu vertikaliai gaudo. Ir tai turi visokius atraktorius, kuriais patepa tą gumą, bet ir pačių klausiu, ar jūs tikit, kad tai padeda? Nu, sakė, nu, blogiau nėra, bet kad tai įtakotų kibimui, tai nepaminėjo. Tai būtent prie ko aš tempiu, kad mes lietuviai pratę, kad starkinė guma būtų plona. Prašom, yra tų plonų gumų Vestino. Tai galima net atsirušiuoti. Va, šitos perskiltos gumos. Praeitais metais aš su Algiu jas puikiai protestavom. Turėjom tik šitas 2 spalvas. Tai patikėkit manim, vertėm starkius. Gražu žiūrėt, šitą apskritai ir lydekom. Tiek ir Airijoje lydekų prigaudžiau. Tiek ir lydekų tam tikrame žiūrė, kai filmavome, irgi ant šito dydžio, ant šitos gumos. Biški šaltoka buvo truputėlį, tai lydekos didelė negrėbė masalo, tai va, toks dydis žaidė. Tai yra, nu, fantastiškai. Šiandieną starkį, va, didžiausi. Ką galvojat, nebandėm, mes kitokių gumų, drožėm ir su kitokiom, bet viskas sugauta, va, ant tokio tipo. Ir šitas, va, kas man patinka, spalvų gama, nedidelė. Na, šitos iš tikrųjų čia Kauno Marija nedrįsau spalvos.
Tai labai natūraliai, žinai, nežinau, kokie nors baluošai, antaleptės, duse, metelys, skaidrus ežerai čia turėtų. Kas svarbiausia, kad yra antiek universali guma, kad nesvarbu kas. Ešerys, starkis, lydeka ima visas. Atkreip siūlau dėmesį. Nu ir nepamiršti klasikos, kur jau ne vieni metai. Nežinau, Algi, neduosi sumeluot. Mūsų mažiausiai sugauta buvo starkių Kauno Mariuose per žvejybą praeitais metais 13 gal kokia. O daugiausiai apie 30. Tai šiandien irgi va jau kokia jau 20 virš išlipom. Tai čia mažesnių paleidom. Tai tikrai yra kibios gumos, tarkinės gumos ir vien tik galvoti, kad šio gamintojo guma gaudo tik lydekas, tai labai žiauriai yra klaidinga. Ir gali su viena guma bent jau 20 starkių ištraukti, o ne taip kaip su japoniškom nuo sunkesnio galvakalio kablio va, užsidėti 21, pamėtai gerai, jeigu dar gauni kibimą, viskas, ate. Tai aš galvoju taip, pas mane dėžutėje viskas yra surėdyta ir sumėtyta japoniškom gumom, pavyzdžiui, reinsas, ešeriai, vienareikšmiškai, su vesino, negaliu lyginti, reinsas tikrai geriau gauda ešerius. Nors šiandieną pagalvoju, aišku, ir su vesinu, bet reinsas vienareikšmiškai mano bent jau dėžutėje numatyta ešerių gaudimui. O vesinas yra lydekų ir starkių. Tai tiek, pamąstymo. Kaip ir sakiau, maudytis neteks. Pagavau tikrai gražių šiandien starkių su šitom naujom gumom. Vai, beje, pavadinimas. Hipotys. Bet perskystas buvau, kad užsidėti 13 cm gumą dėl to, kad na tiesiog šiandieną šitai spalvai buvo nelemta. Suvilioti nei vieno starkio, o eksperimentui tik tais vieną šitą paprašiau, kad man parsiųstų dydį. Bet viskas aišku. Šitas dydis vakarėjant, kai jie aktyvesni, bus daug rezultatyvesnis negu mažiukas. Duodu galvą nukirsti ir pamatysite mūsų dar ne vieną žuklę šiais metais ir naktinę. Neveltui aš ant katerio pasistačiau lempą, prožektorių, kad matyčiau, kur plaukti ir kaip grįžti. Ir tada jau į vandenį, į trasą šaus 13 cm. 13 cm. Plonytė, gražytė šita guma. Na, o starkiai Kauno Mariuose, mano pastebėjimas, kimba iki pirmo sužydėjimo vandens, tai iki Liepos kažkur mėnesio vidurio. Na, čia viskas priklauso nuo kokia temperatūra oro, kuo karščiau sužydį vanduo ir jie truputėlį tampa vangesni, kiek kažkas pajuda į Nemuno pusę, kiti atgula kažkur į duobes. Metų tik kviečia tikrai geri dydžių. Apie laivą. Kokiu šiandien mes, kokiame mes gaudome. Tai yra V-Boat gamintojo Fish Pro 46 modelis. 5,10 ilgis, 2,02 cm plačiausia vieta, svoris 4,80, nemažas, 70 arklių Yamaha, Humminbird Solix 12 ir Ultera Minkota. Toks yra visas rinkinukas. Ką galiu pasakyti apie V-Boat 46? Tikrai yra pakankamai neblogas, smagus. Man patinka, kad yra dviejų konsolių. Šiandien 12 metrų plaukiam, savo ramumą, gražu. Nieks neužpučia, neužtaško ir tas yra didelis privalumas. Aeratorių turim iš dviejų dalių. Susideda, na, ką čia rodyt, aeratorius kaip aeratorius.
meškirėm pasidėti, tiek vienoje, tiek kitoje pusėje yra... Va, čia susidėjau savo visą gyvenimą, visas meškirytės susilankstęs. O, kaip matote, sausi yra iš tikrųjų daiktadėžės sausis. O čia vandens pribėgo, nes pasitaškė truputuką iš šonus, o ten sausa, tai yra privalumas. Ten tiek dvi, nu aš ten daugiau susidėjau meškirių, tiek šitoj pusėje. Daiktadėžės trys priekyje. Sauliaus nekilnosime tenais, kaip matot, yra kėdė į lizdas, kur galima persidėti. Galima baro kėdę, galima persidėti ir keleivio kėdę. Na, yra kėdė, kas man patinka vairuotojo su amortizatorium, prašmatus reikalas. Ir plaukiant per dideles bangas, kas plaukia yra su kateriu ir žino, kad tai reiškia plaukti be amortizatoriaus kėdės. Atsidaužama inkstai, kepenys ir kiti organai labai stipriai. Šičia problemos tos nėra. Vairuotojas yra apsaugotas, keleivis ne. Nu, bet galima pasikeisti ir keleivio kėdė yra galimybių amortizatorius. Akumuliatoriai du po 100 sudėti ulterai, nes yra 24 voltų, dėl to reikalinga įtampa, kad būtų 24, dėl to du akumuliatoriai. Na, po 100, tai įsivaizduokite, 200, tai aš čia galiu 2 dienas be jokių problemų žvejoti. Ir beje, ultera 24 voltų galingas yra reikalas, tai mums čia šitas 8, 10 ar 12 metrų neįmotais ir šitą 500 kg korpusą vien tik tai su Yamaha drąsiai laiko. Čia gali pūsti ir tikrai neišpūsti mūsų iš žvejybinės vietos ir neturėsime jokių problemų su, kai būna, išneša, pameti tašką, kur ten kimba tos žuvis ir viskas susibalamutina ir jau nemaloni žvejyba. 83 litrai kuro telpa, integruotas kuro bakas gale. Na, klasikinis rimtas kateris, kuris tinka mūsų vandenim. Jis nėra pats didžiausias, kažkoks sunkiausias. Priekaba B kategorija, nuo mašinos, aišku, dar priklauso. Tikrai įsileisti ar išsitraukti kažkokių tai grandiozinių tenais nereikia planų. Tiesiog lengvai nučiuožė ir išsitraukė. Patys matėte, kaip įsileidinėjome. Tikrai galima ir vienam, net jeigu turėsite pasistatę motoriuką arba kažkokį tai virvę įsimetę, nereiktų nei kompanijono. Vienas drąsiai išsisuksite šitą katerį, nes nėra čia pats sunkiausias. Aišku, viskas priklauso dar nuo priekabos, kad būtų gera priekaba. Vinilas, kavrolinas, klasikinis variantas, grindis vinilinės, ant pakilimo kavrolinas. Šiaip man tokia kombinacija labiau patinka, jinai yra jaukesnė ir šit nereikia baidytis to kavrolino. Ir Naviboat gamintojas tobulėja, galiu pasakyti, atsižvelgia į pastabas žvejų ir kiekvienais metais jo vis geresni, gražesni kateriai. Praeitais metais plaukiau su Volžanka Fish Pro, Volžanka Fish 46 modelių Vibauto. Irgi fainas buvo ekonominės klasės kateriukas Lux, tikrai, kuris labai populiarus dabar šiuo metu yra tarp Lietuvos žvejų. Na, šitas jau aukštesnės klasės. Šiek tiek kitas įrengimas, keturvietis, yra galima su visa šeimyna plaukti. Štai kėdė, viena, antra, patogu atsisėsti, viskas apgalvota. Taip kad 4 asmenų šeimyna įsigyja tokį kateriuką, galės komfortiškai ne tiek ilsėtis, plaukytis, bet ir žvejoti. Mes čia 3 žvejom, jokių problemų nėra, galėtų čia dar ir 4 būti. Taip kad erdvus, platus, ilgas. Fainas kateriukas, Kauno Mariam visiškai yra idealus. Aš manau ir ežeriukam, kurie yra didesni, pats tas, nekalbant apie Kuršių Marias, mes tikrai Kuršių Marias su Algiu, su šitu kateriu važiuosime aplankyti Roko. Rokai, lauk mūsų svečiuose, mes pas tave atidundame ant Kuršių Marių ežerių. Tai va tiek, integruota bus šiandien į laidą laivybos rubrika, atskirai nebus. Tiesiog visą šį sezoną mes džiaugsimės šituo kateriu, ypatingai nuo birželio 21, kur galima plaukyti bus po platesnius vandenius. Na, dabar galima tik tais Kauno Marius, tam tikri kiti vandens telkiniai, kuriuo leista
pavyzdžiui, Galuonai, Zaros ežeras, ten Čičirys ir Avilys, kur galima lėta eiga plaukti, padaryta iki 150 arklių. Tiek žinių, o kitoje laidoje mes būtinai pakalbėsime plačiau apie Humminbird ir Ultera. Kas čia per stebuklas? Nes šiek tiek noriu dar labiau įsigilinti į Humminbirdo subtilybės. Esu plaukęs ne vieną kartą, bet vis tiek tam tikrų yra niuansų, kurie man labai patikt pradeda. Ir būtinai apie juos pakalbėsime kitą laidą. Laukite kitos mūsų laidos, taipogi iš Kauno Marių. Bus ešerys, brūkšnelis, starkis tema ir Humminbirdas su Ultera. O šiandien tiek. Susitiksime po savaitės ant Kauno Marių bangų. Iki.